Sveikos merginos, čia Rita Grinevičinė. Ir šią savaitę iš tikrųjų pagalvojau, kad labai norėčiau grupėje padaryti vieną iššūkį. Ir tas iššūkis, galbūt net toks jau labai jau skamba tas iššūkis, bet iš tikrųjų mums prisiminti apie dėkingumą. Nes kaip esu minėjusi, kai tikrai buvo sunkus atvejis mano versle, mano koučerė davė 3 patarimus. Ir aš esu jums apie juos kalbėjusi, bet pakartosiu, tos, kurios galbūt matoma ne pirmą kartą, kad pirmas patarimas buvo, kad prisiimti visą atsakomybę už savo gyvenimą, už viską, kas vyksta, kad tik aš esu atsakinga už tai. Antras buvo praktikuoti dėkingumą ir trečias – išmokti užduoti teisingus klausimus. Tad aš pagalvojau apie dėkingumą. Norėjau iš tikrųjų pakviesti mūsų Liną Nikitinaitę, kuri ir sukūrė dėkingumo žurnalą ir truputėlį daugiau papasakoti jums ir padiskutuoti apie tą dėkingumą. Tai šiuo metu Lina yra Turkijoje ir kviečiu aš ją. Sveika, Lina. Sveiki. Mes susisiekėm, tai Anglijoje ir aš Anglijoje, Lina Turkijoje, tai žiūrėsim, kaip, koks ryšys bus ir kaip mums gausis. Bet Lina, trumpai, aš jau tave pristačiau, kad esi dėkingumo žurnalo autorė. Ir norėjau iš tikrųjų paklausti, kaip, ar atsimeni, kaip dėkingumas į tavo gyvenimą atėjo? Na, va, kaip tik apie tai galvojau. Šiam minui tikrųjų atėjo labai senai į mano gyvenimą. Prieš 9-8 metus ir tuo metu vyko didžioji transformacija mano gyvenime, nes aš tai supratau iš to, kad gyvenimas yra ne vien tik ta dėžutė, kurioje tu esi, kurioje suspaudžia šeima, visuomenė, žmonės, kurie yra aplinkui, bet tu esi žymiai daugiau ir kad tu gali eiti iš jos ribų, kad gali labai daug pasiekti. Ir kai man tas supratimas, aš pradėjau ieškoti, tai ką daro tie sėkmingi žmonės, kuomet. Ir vat vienas iš tų dalykų – padėkingum. Ir aš nuo to, pažiūrėkit, atsimenu, pradėjau kiekvieną dieną rašyti į žašų knygutę, už ką esu dėkinga. Ir viskas, ir nuo tos dienos aš nenustau, tai gal kartais, pažiūrėjau, pasiemu savo dėkingumą su savim, nes tiesiog gal nebūna vietos lagamine, bet aš visada raidama, pavyzdžiui, valgydama, kad ir dabar va, ką tik vakarinėvau, aš taip dėkuoju Jėzų, koks skanus maistas, ačiū tau labai, ir tada vyksta ta pati magija, kad tau jo dar daugiau atneša, jeigu būna labai skanus, tai jis būna dar skanesnis. Tai, laikau, žiūrėkit, nuo tos minutės, kaip pradėjau, niekada nesusitikau. Nu, čia kaip narkotikas, geras narkotikas, taip, kad aš tą darau ir visiems labai rekomenduoju. Taip, bet taip, jis yra atėję ir liko pas mane. Kaip tai dar noriu paklausti, kodėl verta dėkoti. Jau porą paminėjai, galbūt dar yra kažkokių priežasčių, kodėl verta iš tikrųjų praktikuoti dėkingumą. Nu, kaip gatvarai, tai priežastis į tai dėl to, kad būtum laimingas žmogus. Ir ne, iš tikrųjų, kas daros, kai mes pradedam dėkoti, tai mes sąmoningėjam, nes vis matom, kiek mes iš tikrųjų daug turim, o neieškam to, kas yra blogai, ko mes čia, kaip tu, bet 80% gal viso pasaulio žmonių, tai to ypatingai tai ieškom, kas, tai sakau, mes renkiam šūdus pakeliui, bet nematom gėlių žydinčių, aš prie pat kojų, ir tom, kai tu tampi dėkingu, kai tu pradėti dėkoti, tu tiesiog automatiškai ieškai už ką jau padėkoti. Kas tada vyksta su mum? Tada mes laimingi. Atitinkai, jeigu tu esi laimingas, tavo socialiniai santykiai gerėja su bet kuo. Su sužadėtiniu, su draugu, su vyru, su vaikais galiausiai. Nes tuomet mes santykiuose matom ne tai, kad tas žmogus blogo daro, bet tik gerą daro. O jeigu vyrui padėkosim už ką gerą jis padarė, jis darys tarp daugiau, nes savo Jėzų pastebėjo. Ir tada ir to atitinkamai didėja kiekis, nes žmonės dėkingi, jie tampa, paėmant, dažniausiai padidėja 10%, jeigu nedaugai. Na čia yra tyrimas padaryta, kad 10% tai tikrai.
prisipažinsiu, man irgi taip nutiko, ir jas pajamos padidėjo. Tai aš tam esu labai dėkinga. Tada žmonės labiau aktyvų, pradeda sportuoti, eina labiau į santykius, tai bijo, labiau save priima kaip žmogų, nes save myli tiesiog už tokį, koks esi, dar savo automatiškai daugiau padėko, ar neieši tas įčiogas, kur gailas ir panašiai. Nu, matai daugiau gražių dalykų. Ką aš pati asmeniškai pastebėjau, kad, pavyzdžiui, jau kreipiuosi į moterį, aš visą sakau mieloji, nes aš kažkaip, aš esu ją kreipiuosi, aš savo pati mielą, tai atitinkamai aš ir kitus taip pat kreipiuosi. Ir aš manau, va čia ir vyksta ta didžioji transformacija, kada jau tu nebeieškai savyje tų šudukų, bet jie žiūrėjau, tai ta būtent sidabra ir auksa. Čia, ar kur nori. Nu, elementarus dalykai, o elementarus dalykai ir sudaro mūsų tą laimę, tada ir gyvenimas gražus, ir saulė šviečia, o jeigu lyja, oras net taip ir blogai jau vis tik tai, nes gali kažką kitą dar nuveikti prie to pačio. Nu, tai ieškoti, ieškoti ir tikrai vienam kažką padėkoti. Jis vis geras. Aš iš tikrųjų irgi aš atsimenu, kai aš pradėjau praktikuoti dėkingumą. Ir kai man pasidavė, tai sako, kiekvieną vakarą tiesiog užrašyk tris dalykus, už ko esi dėkinga ir dėl ko. Jėtus, kaip man buvo sunku surasti tuos tris dalykus. Duoju, tikrai. Nu, bet tai buvo pirmus du vakarus. O po to iš tikrųjų galvoju, jėtus, iš tikrųjų, kiek iš tikrųjų aš esu, už daug dalykų aš esu dėkinga. Ir tuomet taip tai pradėjo tas visas, tokia, kaip sakoma, laukti viską. Iš tikrųjų, kiek yra daug dalykų, už ką mes galbūt net nepastebim, už tokius dalykus mažus, kurių net neįvertinam. Ne? Ir va tas dėkingumo tas praktikavimas, iš tikrųjų, visuomet mes turime dvi galimybės, va kaip jūs sakėjai. Arba jeigu lietus lyja, tai galime susiraukti ir sakyti, kaip blogai. Arba surasti kažką daryti kitą, kas vis tiek nudžiugintų mūsų širdį. Eiti su drauge gerti kavos. Gerti kavos. Ir pasilėti. Ačiū blogai. Tai, nu važiuok, reikliai, tave, nu kokia tu graži moteris, nu žydi. Aš tada tikrai neraukiai iš kelių, tik kėlės, matai, nu. Ir va, kitas dalykas, mes pačios tada pradėjom kitame žmogėje matyti tą kožį, o ne tai nevydėm už kažką, bet mes žiūrėjom, kad žmogui sekasi. Viskas, sakau, žmogai, tai mano draugiams sekasi, reiškia, aš irgi susimingas žmogas, nes tokius yra apsupami žmonės. Tiesiog tas trauko dėsnis. Taip. Ir va, man dar irgi va patiko ta mintis, kurią tu irgi pasidalinai, kad net kai esam dėkingos už tai, ką mes turim, ką mes galbūt, nu gerai, galbūt ta figūra mūsų biškį kitokia, bet mes esam dėkingos už tai, kad esam, tai mes ir priėmam save. Ir žinoma, tai tik tai skatina mums labiau save mylėti, savim pasitikėti ir džiaugtis tuo, ką turim. Tai būtent, nes tada susikoncentruojam į tas gerus dalykus savyje, kitose žmonėse. Paprasta, viskas taip paprasta. Tik kaip pasikeitė tavo gyvenimas, kai tu pradėjai praktikuoti? Į labai, labai gerą, iš tikrųjų. Aš šiandien galiu pasakyti, aš gyvenu savo svajonių gyvenimą ir dar nemanau, kad ir man tas gyvenimas viršė lūkesčius, nes aš tai labai norėjau dirbti ir keliauti, ir būti nepriklausoma nuo vietos, nedirbti kažkam, bet dirbti savo. Mano misija yra šiam gyvenime tai padėti žmonėms, dėl to aš ir dėkingumo žurnalą išleidau, nes tai yra įrankis, kuris gali padėti daugeliui žmonių, kuomet aš nesu su šalia fiziškai. Ir šiai dienai aš padu žmonėm kitose srityse ir aš net. Ir aš iš tikrųjų ir keliauju, bet kas yra smagiausia, man už kelionę. Tai, nu, gali būti geriau, nereik pačią leis pinigų. Super. O sakė, jeigu žmogus va pirmą kartą per mūsų video išgirdo apie dėkingumą, kaip tu manai, nuo ko jam pradėti, galbūt jisai irgi pasimetęs ir nežino, galbūt irgi toje vietoje, kaip ir aš, net nežinojau, už ką pradėti dėkoti, ne? Kaip manai, ką patirtartum?
Žinok, manau, kad tu jau pasakėjai, nuo ko reikia pradėti. Aš žinau, kad nors kartais stebina, kad Jėzų trys dalykai ir taip sunku suras, bet aš tikrai pritariu, kad tai, žinai, pakartosim tą patį dalyką, neškosim, bet ką padarykim, tai ar mintysę padėkokim, bet dar geriau efektai už tikrųjų yra, kai mes užrašom, už ką esam dėkingi, nes tai, kad užrašai, tai įsipildo. Ir būtų padėkoju už stiklinę vandens, tau atneš kitą dieną asotį. Tai tiesiog rekomenduočiau, šiaip net ryte, aš ką rekomenduoju, tai ryte, nieko vakare, vakare dar labai gerai, jeigu ryte ir vakare padėkoja, bet suraskim ryte tris dalykus, už ką esam dėkingi. Pavyzdžiui, ne, pirmą dieną, kad mums išaušo nauja diena, nes daugiau jų neišaušo, kad atsikėlėm namuose, o ne kažkur už durų, nes daugelis atsikėlė už durų. Ir trečias dalykas, kad vandens turim. Mes, žiūrėkit, Afrikoje žmonės turi vandens, o mes galim atsisukti kraną ir prisileisti ciklinę. Kiek vis galim, bet ne, mes dausiai metų esame nepatenkinti, nes neturim to ir to. Aš tikrųjų, kiek daug turim. Šio paranką parą. Tai va, na tiek. Labai smagu. Tad mes taip ir padarysime šią savaitę mūsų grupėje, kad kiekvieną rytą aš įdėsiu postą, nuotrauką ir komentaruose tiesiog parašykite, už ką jūs esate šiandien dėkingos. O Lina, dar primingtumėt, jeigu bus norinčių daugiau sužinoti apie dėkingumo žurnalą, rasti ar įsigyti, kur jie galėtų tai padaryti. Tai labai paprasta, dėkingumo žurnalas vienas žodis .lt. Visa informacija ten yra sulta. Jei esate iš Londono, tai knygnešyje jie laukia jūsų. Jeigu ne iš Londono, tai tiesiog iš pas mus svetainėje galite susakyti, ar per Facebook'o paskyrą, parašote adresą ir mes ištiksim. Vienu noriu. Super, labai svarbu. Ačiū labai, Lina, už pokalbį. Sėkmės tau Turkijoje. Ačiū tau. Mėgaukės. Būtinai. Būtinai. Iki.